Peidžerių sprogimo aukas laidojantis Hezbollah organizacijos nariai Libane jau atsikratę pranešimų gaviklių, nesitikėjo naujų sprogimų. Bet laidojimo procesiją sudrebina dar stipresnis sprogimas nei peidžerių. Mat ir sproksta didesnis daiktas, šį kartą Hezbollah teroristų racijos. Sprogimai drebina namus, automobilius ir parduotuves. Per Libaną ritantis sprogimų bangai plinta gandai, neva prasidėjo kibernetinė apokalipsė ir sproksta buities prietaisai, saulės elektrinės, paspirtukai, mopedai ir mobilieji telefonai. O Libano sostinės Beiruto panorama vakarėjant atrodo štai taip. Įvairiausiose miesto vietose kyla dūmai. Kai išgirdau, kas vyksta, palikau telefoną ant motociklo ir ėjau šalin. Nuslūgus panikai tapo akivaizdu, kad sprogo tik Hezbollah teroristų naudojamos racijos. Štai tokios, Japonų ICOM bendrovės modelis IC-V82. Ir vėl pasaulio akis krypsta į gamintoją. Osakoje veikianti bendrovė pradėjo tyrimą. Direktorius sako, kad šio modelio racijų nebegamina jau 10 metų. Jau nebegamina ir jų baterijų. Dauguma tų racijų turėjo hologramą. Turiu sprogusios racijos atvaizdą. Čia turėjo būti mūsų holograma. Jei jos nėra, negalime pasakyti, ar racija originali. Panašu, kad teroristai naudojo arba padirbtas, arba daug metų nebegaminamas racijas, o sprogo veikiausiai užminuotos įrenginių baterijos. Aiškėja, kad šiomis racijomis Hezbollah teroristai apsirūpino prieš 5 mėnesius, tuo pat metu, kaip ir naujais, kaip dabar paaiškėjo, sprogstančiais peidžeriais. The New York Times skelbė, kad peidžerius teroristams tiekusi Vengrijoje registruota kompanija tebuvo Izraelio žvalgybos įsteigta šešėlinė įstaiga. Esą Izraelis pranešimų gaviklius į Libaną siuntė dar nuo 2022 vasaros su itin galinga sprogstama medžiaga PETN baterijose. Ir kas žino, kur dar Izraelis prikišo sprogmenų. Aš bijau savo telefono. Turiu jį, bet bijau. Dėl visko kaltas Izraelis ir Jungtinės valstijos. O mes aukos. Tik galiu pasakyti, kad mes nesusiję nei su vakarykščiais, nei su šios dienos incidentais. Vašingtonas rodos apstulbęs ne ką mažiau nei visas pasaulis. Racijos, kurias naudoja daugiausia smogikai, pražudė mažiausiai 25 teroristinės organizacijos narius ir dar kone 700 sužeidė. Sudėjus 2 dienų rezultatą, žuvo 37, o sužeistų per 3,5 tūkstančio. Bet Izraelio tarnybos juos pergudravo, nusitaikė tikslingai į teroristų naudojamas ryšio priemonės. Jie sugebėjo nukenksminti 100 ar net 1000 teroristų, nepridarydami didelės žalos aplinkybės. Libanas jau draudžia racijas ir peidžerius įsinešti į lėktuvus, o įtartinas racijas naikina ir Libano kariuomenė. O pats Izraelis apie ataką iki šiol kalba tik užuominomis. Turime daug priemonių, kurių dar neišnaudojome. Kai kuriuos dalykus jau matome. Jau sakiau, kad saugiai gražinsime šiaurinių rajonų gyventojus namo. Būtent tai ir darysime. Kol kas iki galo neaišku, ar visa tai yra didesnio konflikto su Libanu pradžia, ar atvirkščiai bandymas atgrasyti Hezbollah teroristus nuo puolimo. Hezbollah vadeiva žada kerštą. Priešas peržengė visas taisykles, įstatymus ir raudonos linijos. Teroristų vadui sakant kalbą, Izraelio naikintuvai perskrodė dangų virš Libano sostinės ir paleido raketų į Hezbollah taikinius.